22 abiturientus iš Velžio, Krekenavos Mykolo Antanaičio, Raguvos, Smilgių ir Ramygalos gimnazijų geriausiai išlaikiusius brandos egzaminus Panevėžio rajono meras Povilas Žagunis pakvietė tradicinių mero pusryčių. Meras pasveikino puikių mokslo laimėjimų pasiekusius abiturientus, juos atlydėjusius gimnazijų direktorius, klasės vadovus ir tėvelius. Tikrai reikia džiaugtis, kad sugebam išlaikytas kas gero. Tai šitas abiturientų pusryčiai kasmetinė tikrai graži tradicija ir tikrai man labai smagu susitikti su jaunais žmonėms, susitikti su mūsų rajono gimnazijos šiuo metu baigusiais abiturientais ir pasidžiaugti jų gražiais laimėjimais. O čia dalyvauja patys geriausi, patys šauniausiai pasirodė egzaminų laikotarpyje. Tai tikrai ir kartu galimybė jiems ir palinkėti, kad vis tik tai tas užbaigtas gyvenimo etapas tai yra labai svarbus ir jiems, ir mums. Aš vėlgi prisimenu tokį dabartinę šiuo metu prezidentės vykdomą akciją už saugią Lietuvą. Kada Lietuva saugi? Ne vien tik tai karinių požiūrių, ne vien tik tai teritorijos apsaugomų požiūrių. Lietuva saugi, kada Lietuvoje gyvena saugiai, užtikrintoje aplinkoje žmonės. Tai aš šiandien tiem abiturientams, kurie puikiai baigė mūsų gimnazijas, ir pasakysiu, kad jūs esate tie žmonės, kurie turite prisidėti, kad tas Lietuvos gyvenimas taptų saugus. Kaip jie sugebės toliau gyvenimą savo organizuoti, taip tas mūsų gyvenimas ir klostys. Tai aš dar kartą džiaugiuosi, gražią šventę. Brandos egzaminus Panevėžio rajone šiemet laikė 188 abiturientai. Bent vieną valstybinį brandos egzaminą laikė 181 abiturientas. Daugiausiai buvo laikančiųjų anglų kalbos egzaminą 130, matematikos 111, lietuvių kalbos ir literatūros 94, istorijos 85 jaunuoliai. Rajone neatsirado norinčiųjų laikyti užsienio rusų, prancūzų ir vokiečių kalbų, o chemijos ir fizikos laikymas buvo vykdomas Panevėžio miesto savivaldybės įsteigtuose centruose dėl mažo pasirinkusiųjų skaičiaus. Susumavus visus valstybinius brandos egzaminus ir jaunuolius, kurie juos laikė, gavosi įspūdingi skaičiai. Panevėžio rajone laikyta 540 valstybinių brandos egzaminų, sėkmingai išlaikyti 511, o aukščiausiai įvertinimai nuo 86 iki 100 balų gauti 33 egzaminuose. Džiaugiamės va šito tradicinių renginių, tai šiemet 188 abiturientai, aišku, jų mažėja, kaip ir bendras mokinių skaičius, kasmet po 5% kažkur, 3-5% mažiau ateina, o ši šventė tai yra toks kaip ir padėkojimas visiems mokyklų atstovams, mokyklų bendruomenėm, kas tas 2 mėnesius padėjo mums, užtikrino sėkmingą brandos egzaminų vykdymą ir tuos rezultatus, kuriuos turim. Tai tiesiog, jeigu kalbant dar apie šimtukus, tai aišku, su miestu nepalenktyniausim, ten ir 600 gimnazistų rajono, iš rajono teritorijos mokosi, pabaigė, sakykime, stiprias tokias mokyklos kaip Dembavos pro gimnazija ir iš gimnazijų mūsų važiuoja, tai natūralu ir mes esam paskaičiavę, kad neturėdami rajono centro, kažkur apie 25% prarandam tų gerų rezultatų, bet vaikams yra tas pats. Vaikams jie turi galimybę rinktis, tai yra šaunu. Nors vienas rūpestis abiturientams jau praeityje, bet lieka nemažiau svarbus apsisprendimas, kokiu keliu pasukti toliau. Toli gražu ne visi geriausiai Panevėžio rajono abiturientai merui galėjo pasakyti savo apsisprendimą. Štai Ramygalos gimnazijos auklėtinis Lukas Kežiavičius teigia, kad seka savo brolio pėdomis ir ką studijuoti pasirinko jau seniai. Nuo vaikystės kažkaip visgi traukia kompiuteriai, naujas technologijas ir kažkaip niekur kitur ir nenorėjau jau nuo seniau. Brolis pasirinko taip pat čia specialybę, jau sėkmingai baigė, dirba. Ir aš kažkaip ir seku jo pėdomis, nes ten mane traukia tikrai ir kitur net neįsivaizduoju, kur norėčiau. Didelė dalis abiturientų išvyksta studijuoti į užsienį, todėl Panevėžio rajono mero paklausėme, ar svarbu, kad jauni, išsilavinę žmonės grįžtų kurti ir dirbti atgal. Aš gal būsiu nepopuliarus, man atrodo, kad kiekvienas žmogus nenori nepasliktis, turi žinoti, rasti tą vietą, kuris yra naudingiausias sau, naudingiausias aplinkai, naudingiausias valstybei. Tai ar jis bus rajone, ar jis bus Vilniuje, ar jis kurs technologijas, kurios Lietuvai bus labai svarbios, man atrodo, toks palinkėjimas būtų.
Pagrindinė valstybinių brandos egzaminų sesija prasidėjo balandžio 10-ąją anglų kalbos ir baigėsi birželio 19-ąją biologijos valstybinių brandos egzaminų.